Atsikėliau, įsijungiau Facebooką, žiūriu, Edvino Hebra vėl traukia tinklą, vėl rado tinklą ir vėl skambina gamtosaugai. Dabar net nežinau, kurio čia nais įlankoje. Ir čia vėl. Koks man leidimas reikalingas įvykdyti pilietinę pareigą užkardyti nusikaltimą? Porą dienų buvo rastas tinklas irgi. Ką? Nu čia žodžio esmė tokia, kad tas laivas vyko čionais prieš 20 minučių ir gamtosauga kažkaip vangiai norėjo čia ir pasiimt tą tinklą ir panašiai, tai sakė dabar už 40 minučių susitars, privažiuos gamtosauga, jie priveš tinklą, gyvą žuvį paleido, o taip pat kaip ir su Edvinu ieškojom, man atrodo šitie čia tie patys vyrukai. Tai negyvo žuvį kartu su tinklu atidavėm gamtosaugai, tai jų planas toks pat kaip ir, bet kadangi šiandien šventinė diena, pirmadienis, ne darbo diena, tai kažkaip čia vangiai ta gamtosauga nori tą tinklą pasimti ir čia, kaip supratau iš video, dar net ir prisikabinėjo, kodėl, kaip čia kus, kodėl traukėt, leidimai kažkokie, nu žodžiu, gamtosaugos bairiai. Žodžiu, tai nebūkit tikrai abejingi, jeigu radote tinklą Kauno mariose, darykite live transliaciją bet kurioje savo socialinėje platformoje, ar tai Facebook'e ar Instagram'e, live transliaciją, ištraukit tinklą, iš karto skambinat gamtosaugai, kad ištraukit, kad gyvą žuvį paleidžiat, ir kur priduot, kur atiduoti ir panašiai. Žodžiu, būkit pilietiški ir traukit tinklus, nes jeigu netrauksit tinklų, tai na, po to taip ir būna, kad sako, va, šis sezonas nekoks, ne kažką išpagavom per šį sezoną žvejai. Tai va būtent dėl to, kad tokių va tinklų tikrai yra ne vienas Kauno mariose. Ir žmonės tiesiog bijo traukti, bijo, kad pačių jų neprigautų gamtosauga, kad vos ne jie brakonieriai. Tai todėl reikia daryti live transliacijas, tiesiog jį filmuoti ir skleisti žinią. Tai va. Turbūt visą laiką yra esminis klausimas. Kiekybė ar kokybė? Tai radau tokį smagų puslapiuką, jisai vadinasi 3Pulse. Tai 3pulse.com. Čianais galima susižymėti šalis, miestus ir netgi lankytinas vietas. Ir tau procentaliai parodo, kiek tu esi pasaulio ištyrinėjęs, kiek esi procentaliai pamatęs miestų, kiek esi matęs lankytinų vietų. Palauk, čia biškit saulės per daug padavė. Čianais yra net išskaidoma į spalvas. Visited, aplankęs, sobit, truputį matei, traveled thoroughly ir know every corner. Tai tipo nuo aplankymo iki žinojimo kiekvieno kampelio to šalies. Tu automatiškai susižymi valstybės ir ką tu esi tenais. Pagal savo statistiką aš esu aplankęs tikrai nedaug šalių, tik tais 19 šalių. Bet visai nemažai mačiau miestų. 184 aplankyti miestai. Gali editinti šitą žemėlapį ir kas gerai, kad kiekvieną kartą tu jį išsaugai ir kiekvieną kartą gali atsidaryti ir vėl tu jį papildyti. Tai tarkim, va, susižymėjai kur buvai, bet nori dar susižymėti daugiau. Ir čianais yra didieji miestai sužymėti. Tikrai kaimelių ir mažų miestelių čianais nerasite. Bet Sandvika, man atrodo Sandvikoje buvau. Jo, buvau Sandvikoje. Čia pakeliui nuo Drameno iki Oslo. Nu tai va. Kažką susirandi, pasižymi, čekt. Ir tau pripliusuoja miestą aplankytą. Ir taip pat yra lankytinos vietos. Tai visokie čia iš Norvegijos trolių keliai ir panašiai. Išsisaugai. Ir viskas, tau veda naują statistiką. Tai nors ir šalių nesu daug aplankęs, tik tais 19, kas yra čianais 8% pasaulio, bet aš džiaugiuosi, kad nemažai miestų ištyrinėjau ir pagal spalvinę gamą, tai Norvegijos daug, Norvegija apskritai kaip ir Lietuva visą žinau, Latvija, Estija, Suomija, Švedija, po to Lenkija, Olandija, Danija tikrai yra nemažai aplankyta. Ir na jau tada lieka Anglija, Prancūzija, Belgija,
Baltarusija mažai aplankyta, yra mažai pamatyta sąlyginai pagal šalies plotą ir ką ten galima pamatyti, tai aš tikrai nedaug ten tų miestų pravažiavau. Tai labai gera veikla ir smagus užsiėmimas. Dabar, kai karantinas, galit pasitikrinti, kiek jūs esate aplankę ir susižymėti procentaliai. Bet žinot, kas labiausiai mane nudžiugino blogąją tą žodžio prasme, tiesiog likau truputį apšalęs, kad šitame žemėlapyje nėra Liuksemburgo. Ta prasme, Vokietija, Prancūzija, Belgija. O kur tarp jų Liuksemburgas? Nėra Liuksemburgo. Tai, nu, ta prasme, kaip taip įmanoma? Kaip įmanoma tokiam daryti tokį tarptautinį žemėlapį, kur jau čionais yra, nu va, 1,316,000 aktyvių žmonių, kurie yra pildę savo žemėlapį būtent šitam puslapį. Ir kas įdomu, tu net gali lyginti su savo Facebook'o draugais, kas kur daugiau yra pakeliavę. Pavyzdžiui, su Andrium pasilyginsim. Nu ir va, čia nais rodo, kur aš tik buvau, kur jisai tik buvo ir kur mes kartu esame buvę tose pačiose miestuose, šalyse. Ir netgi lankytinose vietose, tai visai fainas toksai žemėlapiukas ir aš šiandien jį vakar tik tais atradau. Dar galima net įsipirkti abonementą, metams laiko 12 dolerių, kas gaunasi vieną mėnesį vienas doleris ir tu žymėdamas vietas ne tai, kad ieškai po miesto pavadinimą, kas kartais būna sudėtinga, nes tu pamiršti miestą, kur buvai, bet visgi gal ten nesi buvęs. Bet tiesiog tau duoda jau žemėlapį ir tu ant žemėlapio suspaudai tas vietovės, kas būna ir greičiau, paprasčiau ir daugiau gali atsiminti, kur esi buvęs. Ne, bet aš nepirkau to abonimento, tai galvoju pasidalinsiu šitą puslapiuką su Viljamu, nes su Viljamu vis palaikom ryšį. I don't know what should I do, or to go the Nube River, or just paddling in Lithuania, so just right now just waiting. But unfortunately for you, like USA, it's like the worst case scenario, and I think it will be the last country with those cases, because I don't know if you saw, but it's like almost 1 million cases. It's like completely crazy. I mean, in a few weeks it will be 1 million for sure. Yeah, I guarantee. No, right now I'm not actually at all thinking about USA, because it would be impossible to find the sponsors right now, because everyone is right now struggling with the business and so on. So the last few options, two options, are how I mentioned, the Danube River in Europe, or just paddling in Lithuania. Where is that river exactly? Danube? No. Danube? Yeah, the one in Europe. Yeah, it starts in the south of Germany. Damn, that's a big trip between Germany and Black Sea. Yeah, it's long as fuck. Yeah, so can I find a river here? Yeah, no, I will check later. Okay, it's not the Danube. It's not the Danube, right? Danube? Yeah. Yeah. The one who was going through Budapest and so. Yeah. Is it that river? Yeah. Man, that's a huge river. Yeah, it's the second longest river in Europe. The first one is Volga in Russia, and the second is this one. Tai Viljamo planas yra padirbti porą metų, susitaupyti pinigų ir iškeliauti į Pietų Ameriką su dviračiu. Bet taip pat sakė, nežino dėl Kolumbijos, nežino ar ten keliaut, dėl Venesuelos. Venesueloje turbūt tikrai nekeliaus, Brazilijoje taip pat. Nu tai tenais daugiau niansų keliaujant Pietų Amerikoje, nes daugiau pavojų, bet jo čia tokia kaip ir yra tikslas ir gal net gyvenimo kelionė. Tai sakė, dabar negali to daryti, nes karantinas išmetė jį iš darbo, prarado darbą. Visa šalis irgi principe nedirba, tai sako, dabar net nėra tolko, nėra prasmės dirbti. Bet tikiuosi, aš viliuos, kad dar mes tikrai su Viljamu susitiksime gyvai, gal ant dviračio ar dar kažkur, bet labai smagu, kai turi draugą kitoje šalyje ir ta tarptautinė draugystė, tokia jinai visą laiką būna kitokia ir visai faina. Einam su Jovaša, pažaisim stalo tenisą. Mes Kalniečių parke turim stalo tenisą.
stalo teniso staliukus. O nuo mokyklos laikų turim ir šaratą su rakete. Galvojam, gal reikia pamušinėti truputį. Mes namuose jau rauna stogą, mes per atstumą vis tiek abudu sukaukiam. Trečio žmogaus neimam, tai pagal įstatymus, nes kiek dabar leidžia tik du žmonės, kad būtų. Žinai, kai yra tie žemėlapiai, kur gali susižymėti šalis ir tau parodo procentalį, kiek esi pasaulio aplankęs. Nu. Kaip reaguotum, jeigu tokiam žemėlapį Lietuvos nerastum? Gal koks sovietinis dar žemėlapis? Ne, naujas. Vartotojų 1 300 000 tu ten tą žemėlapį gali išsisaugoti ir vis pasipildyti. Tai reikia susisiekti su kurieju to žemėlapį ir apšviesti apie Lietuvą. Jo. Tai ką norėjau pasakyti, kad Lietuva tai yra, bet aš žymiuosi, žiūriu, o kur Liuksemburgas? Nėra Liuksemburgo. Nu, galvoju, įdomu, kaip liuksemburgiečiai reaguotų. Tai žodžia. Nu, žodžiu, su Europo nesusipažinęs. Jo. Turbūt amerikietis koks. Nežinau. Nes amerikiečiai nelabai su geografija. Draugauja. Jo. Tas klausimas kiekybė ar kokybė, na tai aš iš savo perspektyvos sakau, šalių daug tikrai daug nepamačiau, bet aš labai džiaugiuosi, kad tikrai man pavyko nemažai miesto aplankyti tose šalyse ir geriau pažinti tą pačią šalį. Tai visgi aš sakyčiau geriau daugiau miestų toje šaly, negu daugiau šalių, bet mažai miestų, verčiau kokybė. Negu kiekybė.